Apie feminizmą, konspiracijos teorijas, apie... Apie Andrew Tate'ą. Paplotinu savo. Taigi, šiandien pas mus vėl gražios viešnios. Kornelija. Krista. Ir naujas svečias. Mane jau atsimna taip įsūdį, kad aš jį vadinuosi Vlapka Gilbert Rocky. Ačiū tau, Gilbert Rocky. Taigi šiandien turėtume prisiekti kaip ir kiekvieną epizodą Lietuvos Respublikos Konstitucijai. Prašom. Pasižadu sulipti tiesą, arba jos nesulipti augustą žiūrės. Pasižadu sulipti pusiau tiesą, bet tikrai nepilną. Tipo jo, bet nu, kaip ir ant po. Laikykite savo žodžių. Švonė, valandė. Bent jau sakys tiesą. Visai nesiniai Andrew Tate paleido iš kalėjimo. Ką galvojat? Ačiū Dievui, teisybė triumfuoja pagaliau ir kaip matome, teisybė visada laimės. Buvo apkaltinimai, kad jis neva pardavinėjo moteris, kaip paaiškėjo, nebuvo jokių įrodymų rastų. Nebuvo. Dėja, nenutistas. Tu gyveno vien tik įtinimą atsilipimį. Ir tai, kad kokia moteris ar moteris ir lygbos, tu buvo pasvarėt, sakė, nu, patys apšyžiausiai, patys vėjams žmonės labai geri vėl, vaikai, enda taksą. Nu, grįž savo apsaugį. Nu, gerai, tavo esame pavlyvę. Bet paaiškės, bet įkančius. Esmė, bet esmė, iki kol neįrodyta, kad jis yra kaltas, jis yra nekaltas. Kaip? Nes apkaltinti visi gali, bet ką. Ir to labiau, kad tas jį... Jis visų pirma buvo neištikima, ne? Taip, visų pirma. Viskas per moteris. Viskas per moteris. Rumunijoje visada buvo savo chmilui. Jis gyveno Rumunijoje, nu pasirinko ten gyventi. Važiavo kokį korumpuotą policiją, kažkas sumokėjo, atvažiavo ir išvežė. Ir laikė 108 dienų, ta prasme. Be jokio prasme, barus. Tai čia galimai įsikišo Amerikos vyriausybė, nes Andrew Tate'as labai užgavo daug žmonių, kurie yra viršūnėje, nes pamatė, kad Andrew Tate'as turi labai didelę įtaką. Ir kai kuriems žmonėms tai nepatiko. Taip, ir jisai puoselė tas tradiciškas vertybės, kurių šiam pasauliu mums reikia tradicinių vertybių, nes grūna pasaulis realiai dėl feminizmo ir dėl kitų dalykų pasaulis grūna. Einam viso. Gimdatis lėdėraus.
Ne, tai feminizmą, sveiko proto feminizmą, tai žinoma, aš irgi palaikau. Masculinity kažkaip. Pavyzdžiui, o kodėl vyrai pagrindė daugiausiai vyrų nusižudo? O kodėl neieško pagalbos? Ar yra taip, kad moterį galima mylėti už nieko, o vyras turi nusipelnyti savo meilę? Taip, būtent. Ne, turbūt atvirkščiai, moteris turi čiaisinti vyrą ir mylėti jį labiau. Ir tada santykiai bus tokie, nes čiaisinimas yra moteriška energija. Vyras yra prizas, ne moteris. Prizas. Ne. Vyrai yra užkariautojai. Vyras yra prizas. Tas vyrai yra užkariautojai. Moters pagrindinė vertybė yra, į kurią vyrai žiūri, yra grožis. Yra daug gražių žmonių. Vyrų pagrindinė vertybė, į kurią žiūri, yra jo pasiekimai. Mažai vyrų pasiekia daug. Tai tau laimė nereikia, jis į tave pasirinko. Jis į tave promotino į pirmą vietą ir tave pasirinko. Tai tau nereikia užkariauti. Tu negali leisti moteriai sumokėti, nes iš karto tu ją, jinai įsivelia į savo vyrišką energiją, jo, jeigu tu leidė jai sumokėti. Taip, naudojame moterų logiką. Bet esmė tame, kad tas vaikinas, kuris sumokėjo ir tas vaikinas, kuris nesumokėjo,
Tave sušlapins labiau tas vaikinas, kuris sumokėjo, nes jisai bus savo vyrišką energiją. Taip jis nes uždirba pinigus, jis žino, ką veikti. Kaip čia materialiai? Na, aš manyčiau, kad santykiu su šeimoje moteris turėtų labiau emociškai palaikyti tiek vaiką, tiek vyrą skatinti, o vyras turėtų nešti pinigus, kaip pasakyti, materialiai. Bet kokių vyrus, ne? Ne, 20, tarkim. Nu, vyras tau duoda pinigų ir tu nusipirki ką nori. Bet kame esmė, didesnė seks apyla turi tas vyras, kuris apsiima viską ir 100 sumoka. Jisai bus patrauklesnis moteriai negu tas, su kuriuo tu daliniesi 50-50. Tame yra esmė. Taip, ne, tiesiog tai yra natūraliai. Tai nereikia nieko ieškoti, tiesiog į tą vyrą žiūrėsi labiau rimčiau. O kodėl taip yra? Gal tu traumuotėsi? Nes kažkada nudegi ir jau teisi, galbūt ne. Ai, nu, tai bet, nu, tai... Tai jau tada čia net nesiskaito, nu, tu su to vaikinu, ar taip jau, tam esmė. Čia jau net nesiskaito į... Tai tu, kodėl tu su juo iš viso leidi laiką, jeigu jis tau nepatinka? Tai, nu, tai, nu, tai... Dėl to, kad moteris pradėjo dirbti. Dėl to, kad moteris pradėjo dirbti. Feminizmas. Kodėl? Tu nenorėtum būti? Bet jeigu aš darau savo votus, tas kokius dalykus, nenorėtum sėdėti namuose. Aš pati darau. Pati norėtum dirbti. Nepriklausomas stipri moteris.
Nes aš manau, kad tokio dalyko neturėtų būti. Tu turėtum pasirinkti partnerį ir daryti viską gerai, kad tu negalvotum, kad kažkas gali nutikti. Rinkis mane labai. Kaip tu įsirinkai, Kornelijai? Ką? Kaip tu vyrai įsirinkai, taigi mei vyrą turi. Tai kaip tu įsirinkai? Čia pasikeičia, žinai kodėl, nes moteris tada įsijaučia patogiai ir jinai nustoja stengtis. Todėl aš siūlau visiškai visiems vyram tiesiog jokių santuokų. Jokių santuokų, jokių popierų visiems vyram. Santuoka nėra reikalinga. Manau, kad tai ir buvo skirbų priešastas tau. Tai gerai, jisai gali gauti moterų, tam prasme, kodėl čia turėtum jo neatleisti už tai. Jeigu jį kitos moteris mato, jam atsiduoda, reiškia, jis tu pasirinkai gerai, nes jo kitos moteris nori, jį mato vertingą. Tam prasme, jeigu jisai toliau sugrįžta ir tai toliau myli, tai manau, atleisti tikrai galima. Tu turėtum kaip tik didžiuoti savo vyru, kad jisai gali gauti kitų moterų. Jisai visas apvaisina, tada palieka, taip, kad gautų. Žiūrėkit, ir moteris, jeigu norite iš tikrųjų, kad vyras jūsų niekada neužmirštų ir laikytų pirmoje vietoje visada, atveskite jam kitą moterį. Atveskime.
Ar mes gyvename matricoje? Iki kol netampi turtingas, tol gyveni matricoje. Pinigais. Iki kol tau viskas, kai tau viskas tampa nemokamai, tada tu, reiškia, ištrūki iš matricos. Irgi. Taip. Taip, nulis arba šimtas, nulis arba šimtas, nulis arba šimtas. Tai ko reikia? Ko reikia, prisimenu, ko tau reikia? Ko reikia gyvenime? Gyvenime tau ko reikia? Tai reikia linksmintis. Amen. Nu gyvenime visada reikia siekti kažko, visada tikslą. Judame prie klausimų traukimo. Išėlės. Kornelį.
Tai žiūrėti labiau į veiksmus negu į žodžius. Nemeluoti savo. Super! Tai jūs sakykite. Žinau, Kornelija, Kornelija. Net gerai į to klausimą neatsakė. Nebijau, draugiška. Gerai, taip turi būti. Tu turi išlaikyti savo lygį, į kurį įėjai su santykiuose pradžioj, tu negali šūdmaliauti. Turi išlikti minimaliai, bent jau išlikti tam pačiam lygį ir toliau.
Su katėm išgyventų. Koks klausimas, Paulus? Čia aš šitą buvau ištraukęs. Ok, tęskime. Ir kągi, pajudėkime prie paskutinių naujienų, kas įvyko Lietuvoje ir pasaulyje. Ar matėt lietuvius ar plaukę Atlantą? Kažką girdėjot? Sužinojus, kad jis tai darys, prieš tai sakiau, aš čia bijojau. Nu tai Aurimas šauluolis iš tikrųjų. Ir vienam išbūti, ta prasme, 4 mėnesius, be fiziškai jokių žmonių aplinkui, tai čia yra iššūkis. Vidury vandenyno. Šiandien Aurimai, kaip tu nenuskazdai? Kaip tu nenupušai, su kaupiniu, kurie pradėjai bendrauti? Ok, judame prie kitų biškių lipnesių tokio naujienų. Ar kas nors esate girdėję apie Remigijų Jakštį? Ne. Pasirodo, Remigijus Jakštys po yra sėkmingo verslininko mentoriaus kauke pasislėpęs bičiukas, kuris yra įtariamas vaikų tvirkinimu. Ir nudystas jų dėl 4 atvejų. Bro, bet čia pastaruoju mėnesiu, šiais metais iš viso kiek daug bylų. Dar tas plikis buvo kažkoks, kur ten šuo. Pradėjo žmonės nebijot kalbėti. Atsiskleidė, kaip pasakyti. Kaip sakas, kuris dėlynų jas vadinti. Labai svarbu, manau, ta prasme, nelaikyti savo prievartautoje ar kažkur paslapti, bet tai baimė. Baimė, aš vat nesuprantu to koncepto, baimė skaitis sako, va, mato kažkoje vietoje eina mergina, nu mato sakyžiai, kad jinai yra įkalinta prie jo ir atrodo, va, tiek žmonių, kodėl nepabėga. Nu, psichologiškai esi tokioj situacijoj, kur ar tavo šeima yra pagrasinta ar kažkas, kur tu bijai pabėgti, vien dėl to, kad nenukentėsi, tu bet kažkas kitas, nes tu jau dabar kinti, tu nori pabėgti. Bet iš kur tokie žmonės pedofilai, va, tarkim, kaip jie tokiais tampa? Šiaip, kad atskirtko, psichologinės traumos tokiaisės, aš tėvėjau sugrįdęs per mygių, aš jį pažinau man mokyklos laikų ir esu bendravęs, jis kėda, tai man buvo šokas paugdėti jo veidą. Esmė, kad iš jo labai tyčia, tos jo kuprinės mygdavo ten tolėse, ar esmė, tikrai, nu, jokinga, nejokinga, bet atrodo tuo metu, o šaunolės, kad ir kaip tyčia su šiuo jis stengiasi, jis ten už gūlą kalbėjo, žmogus, nu, varė, akvien, visi žiūrėjom, tai buvo wow. Bet dėl rimtų psichologinių traumų išlindo vis tiek kažkokia tai dalyk. O tėvai vaikus turi šviesti, nu, ypatingai visiems paaugliams, dar mažesniems vaikams, reikia sakyti, kad gebėtų skirti, nes vaikas yra labai mylus ir jis neskiria, kas yra geras, kas yra blogas ir jį prigąsdinti ir ten, žinai, įbauginti yra labai labai lengva, tai tėvai turi visiems išlindinti. O kokia bausmė turėtų būti skirta pedofilui už mažamečio atvirkinimą? Aš manau, iš viso mes turėtume gražinti mirties bausmę į daug. Taip. Už daug nusikaltimų. Mirties bausmė turi būti bausmė. Žiūrėkit, žmonės prievartavęs, prašau, moteris, merginas, vaikšto laisvę, taip išėmė, kad tai galima daryti. Mūsų visuomenė. Parūko krūmą sėda. Nu tai va, tai čia vėl kur ta moralė, kur teisingumas čia yra. Skirtingos sekcijos, kaip sakant. Ir kur tu kenki tik tai savo, o tu tenai nužudai žmogų, žinai, arba jūs kitaip sugalvojai. Tarkim, Katare, jeigu žmogus vogė, jam gali nukirsti ranką. Ir pažiūrėk, koks ten nusikalstamumas mažas, iš tikrųjų. Dubajus iš viso, jokių nusikaltimų. Tai aš noriu tuomintį šiaip žudyti, nu, jeigu tu žudysi dėl to, kad nužudė, tai toškumas niekada nesibaigs. Aš buvau tokį konceptą pagalvojęs,
Kai atimi žmogų gyvybę, mes visi galvome, tai yra ta prarai, kur tu esi niekur tamsoji, atmiršti esi tamsoji. Tai tokiu konceptu laikyti kalinius visiškai zonoje, kur nėra nei šviesos, nei jokių jutiklių, ir juos laikyti 10-20 metų, kad ir išprotėtų, bet tu netimsi gyvybės. Bet tu jiems parodysi, ką reiškia ta tuštuma, kai atimi gyvybę. Nu, čia yra žiūrus, čia jau psichologinė kankinė, bet aš manau, jeigu nepildyti pasaulio žudikų, nežudyti žudikų ir neptat pačiam žudikų, tai jau tokio konceptų. Vien leisti ją patirti tą jausmą, tą reiškia. Bet žinai, patirti tai patirti, faktas reikia kažkurio laikotarpio, bet jeigu tas žmogus išeis laisvę ir jis, žinai, tarp tų keturių sienų dar labiau užprogės, tai ko mes tikimės? Ne, nu, tikslas yra... Nes jeigu visuomenė integruotis, tai reikės? Ne, tai jeigu tu jau nužudai žmogų, aš manau, kad tau yra tyčia, visų pirma, čia dar priklauso labai palisinacija, bet jam, kai tu sąmoningai paėmėjai supadėjai savo ten draugę 20 kartų, nes jie greit pažiūrėjo, tai tau iš kareimo neturėtų būti galimybė išėti, okay? Nes tu esi psichiškai nestabilus, nes arba tu susitvarkai, tu esi vat, viskas gerai, bet tau vieną dieną vėl tas gali užėti. Jeigu tau užėjo, tu viskas tau atkavėjo vėl užėti. Bet mes kalbame apie tą bausmę, ar mes norim pokyčio, ar mes norim pokyčio įkalindami žmogų, ar mes norim keršto. Nes šiaip teismas veikia taip, kad žmogus turėtų pasikeisti. Na ir tikrai, manau, ne vien tai yra kalinių, kurie pasikeitė ir blogai jaučiasi nužudę žmogų ir to tikrai nenorėdami padarė. Na ir keršyti jam, kad, na žiūrėk, dabar tu jausis taip, kaip jaučiasi tas miręs žmogus, nors šeimon ten yra baisus skausmas, neįsivaizduoji, ką jie jaučia. Ne, jeigu tu nužudai žmogų, tai tu automatiškai turi irgi nužudyti. Aš čia iš viso minėjome prakalbę. Nu, tai bet jeigu tai yra vagystė kažkokia, ten, žinai, nežinau, žolė, irgi sabina žmogų, tai tada... Ne, mes teoriškai mokam mokesčius pedofilams. Tęsime. Viktorina, turime šiandien 5 penktokio lygio klausimus, į kuriuos atsakymas bus taip arba ne. Taigi, kiekvienam atsakymai turėsite po 20 sekundžių. Pirmas klausimas. Ar bananai yra vaisiai? Ne. Taip. Esat užtikrinti savo atsakymais? Taip. Gerai, stando laiką. Teisingas atsakymas yra taip. Gerai, sekantis klausimas. Ar brokoliai yra žalumynai? Esat užtikrinti? Tikiuosi. Taip. Ir esate visi teisūs. Gerai, sekantis klausimas. Ar žuvis yra mėsa? Taip, taip, taip. Ar ne? Ne. Taip, taip, ar ne? Sakau, ne. Mes. 3, 2, 1. Dabar pradame ginčą. Žuvis yra ne mėsa. Sekantis klausimas, ar pomidorai yra daržovės? Ne. Taip, taip, ne. Taip. Ne. 3, 2, 1. Pomidorai yra daržovės, atsakymas yra taip. Ir paskutinis klausimas. Ar kiaušiniai yra pieno produktai? Nemagu. Tai taip ar ne? Taip, ne. Ne. Bet Kristina ir Kornelija turi po lygį taškų.
Nesąmonė. O dėja, Paula ir Rokas palieka mūsų žaidimą šį kartą. Kaip numesti kiaušinį, kad jis nukritęs vieną metrą nesudužtų? Čia yra atsakymas kažkoks, ar aš pasitikiu? Ne atsakymas. Kurį išmastysi? Aš išmastyti galiu, kaip? Palauk, pakartok klausimą. 10 sekundžių. Kaip numesti kiaušinį, kad nukritęs vieną metrą jis nesudužtų? Nu, tam pagalbės. Su papuoti reikėtų išvirti ir vakumą kažkokį sudėti. Laikas. Reikia numesti kiaušinį daugiau iš aukščiau negu vienas metras ir tada nukritęs vieną metrą, jis dar nesuduš. Nieko nesuduš. Aaaa, čia kažkas. Ai, čia toksai gramatiškai toksai. Bet čia daug atsakymų gali būti. Nu. Pagal dar būtų tikslėsi, bet taip pat ne. Išėjo. Gerai, klausimas. Ar mėnulis sukasi aplink savo ašį? Ne. Žemėlė pušė. Tu jūs užtikrintos? Taip, jūs esate teisęs. Tai reikia kuri pirmą. Ja, mes tiesiog galim kartu, draugiškai, mes pasdalykų pilnus. Yra, dvi dolas. Nu tai va, dvi dolas, gerai. Šį kartą laimėjo dvi lėšas. Čau. Pensavim. Ačiū labai visiems žiūrėjusiems, su mumis buvo... Kornelija. Kristina. Rokas Ažumas, jūs vis labai yra Rokai, jau. Ir Paula. Ir aš laidos Triggerio podcasto vedėjas Rimidas ir... Vasimantas Kenidžiai. Ir visada atsiminkite, Triggeris triggerina, Lietuva stiprina. Ačiū.